Sveiki visi, dar kartelį jūs sakė, išėjai jūsų kanalą Beata Beauty, mano vardas yra Beata. Jeigu tai yra pirmas įrašas, kurį stebite, žiūrite šiame kanale, tai kviečiu užsiprenumeruoti ir stebėti šio kanalo veiklą, pažiūrėti ankstesnius video. O šį kartą filmuoju dar vieną video iš naujos, sakykime, serijos, ar ne, įrašų serijos, apie produktus, kurių neketinu daugiau pirkti arba gailiuosi įsigijusi. Tad jeigu jums įdomu, kokius 5 produktus šį kartą aš jums noriu parodyti ir kodėl man jie nepatiko, likite žiūrėti šio įrašo. Taigi, pirmiausiai, prieš rodydama bet ką, noriu pasakyti, pastebėti, kad visa tai, ką aš jums parodysiu, tai susiję, žinoma, su mano patirtimi naudojant šios produktus ir tai, kas galbūt man visiškai netiko, nepatiko, nesuveikė ir taip toliau. Tai gali būti, kad jūsų atveju bus visiškai priešingai, taip sakant, ir jūs vienas ar kitas produktas labai netgi žavi, tai kaip sakant, kiek žmonių, tiek nuomonių ir tai yra labai normalu, mūsų plaukai, akis, oda, lūpos ir visa kita yra labai skirtingi, mes gyvename skirtingose vietose, ar ne, skirtingos temperatūros, skirtingi mūsų poreikiai apskritai, tai kaip sakant, nereiškia, kad aš, na, sakykim, klystu arba jūs klystate ir taip toliau, tiesiog dalinuosi savo sakykime, nuomonę, savo patirtimi, kad kitiems žmonėms būtų lengviau priimti sprendimą pirkti vieną ar kitą produktą, na, žmonėm, kurie mane žiūri, mano įrašą žiūri, taip sakant, kažkiek norėdama jums padėti, sakykime, taip. Tai pradėsiu pirmiausia nuo šitų nedidelių palečių iš firmos LA Colors. Viršutinė vadinasi iš tų geltonų, oranžinių spalvų, raudonų Wild Flowers, yra patinė žalių, mėlynų spalvų paletė Ocean Breeze. Paletės labai atrodo gražios, tikrai mano akį labai patraukė, ką aš tik tai galėjau įsigyti, bet visų pirma, tai jos yra labai trapios, ypač šita važiai. Viena jau subirėjo, viena nešešėlė jau subirėjo, kiti jau byra taip pat. Šita dar, kaip sakant, laiko pigmentacija, na, turint omeny, gal kaina nėra tokia jau labai baisi, yra tikrai blogesnės pigmentacijos, sakykime, bet iš esmės, dirbant su šešėliais ir juos maišant tarpusavyje, tai, kaip sakant, ta pigmentacija truputėlį jau pasidaro nekokia, negu kai užtepi tiesiog vieną spalvą ir parodai, sakykime, taip. Ir nežinau, gal pastaruoju metu jau mano reikalavimai truputėlį pasikeitė. Aš turiu meni, ne tai, kad aš dabar tik tai naudoju jau labai brangę kosmetiką ar panašiai, sakykime, brangius šešėlius. Yra tikrai labai nebrangių firmų, pavyzdžiui, meksikiečių firma visų gaminančių šešėlius, kurių kokybė tikrai yra nuostabi. Tad, kaip sakant, reikalavimai, ta prasme, mano yra aukštesni, tai aš žodžiu, nepirkčiau daugiau bent jau šitų palečių, tikiu, kad turi ne vieną spalvą, tai žodžiu, tikrai neketinu pirkti dar vienos paletės iš LA Colors. Tęsime, tiesa, jau girdite fone kažkur tokį triukšmą, tai čia žmogus toks praeina pardavinė maistą, taip sakant, tai visą laiką man labai pasiseka, kad kas nors praeina. Žodžiu, tęsime kalbą apie šį kartą kažkaip apie akis daugiausia ir apie plaukus, čia visi produktai. Tai irgi neketinu vėl pirkti šio primerio, šešėlių primerio, šešėlių pagrindo iš City Color, tokio kreminio. Neturi jokio tokio pavadimo, man atrodo tik tai viena spalva. Iš tiesų, tekstūra tai tokia kaip kremo, tokio truputėlį lipnaus kremo. Gal labiau man kaip koks korektorius suveiktų, tiesa, kad nebandžiau, bet jis išbandžiusi gal kokius 3 kartus kaip savo šešėlių pagrindą ir tikrai man neveikia, gal mano tiesiog riebus akių vokai ir su riebiais vokais kažkaip nelabai draugauja šitos produktas. Gal jeigu jūsų vokai yra sausi ar normalus, tai gali būti, kad jums ir geriau suveiks arba šaltų metų laiku, nežinau, žodžiu. Bet man tikrai nesuveikė ir kai turiu menį nesuveikė, tai gal už valandos ar paros jau buvo viskas, žodžiu, susibėgę ir aukšlėlės, tai labai normalu, kai susibėga šešėliai po 8-10 valandų, bet ne po valandos, pusvalandžio ar po 2 valandų. Tai žodžiu, irgi neketinu pirkti šio produkto. Lygiai taip pat dėje turiu pasakyti apie šį eyeshadow base kit pavadinimu Flare. Man atrodo, kad yra gal dar 2 skirtingų spalvų iš Sigmos. Tai yra rinkinys irgi šešėlių bazių, šešėlių pagrindų, tų primerių, taip sakant, čia yra šepetėlius, kurį aš naudoju.
Spalvos yra labai gražios, nuostabios, bet vėlgi čia gal problema yra mano akių vokų, sakykime, kurie ne, kažkodėl nedraugavo su šiom formulėm. Gal naudojant kitą makiažo pagrindą, nes šitie yra makiažo. Akių šešėlių pagrindą ir po to tepant šituos, nes jie turi spalvą, jie spalvoti. Šitas, pavyzdžiui, yra kaip ir kūno spalvos, toksai rausvas, persikinis šiek tiek. Tai gal galėtų veikti, bet nežinau, kremą su kremu man kažkaip tai nelabai norisi, bet reiks išbandyti, bet iš tiesų aš jas bandžiau jau ne vieną kartą visus ir, nežinau, spalvos man labai patinka, bet šitas vadinasi spy, labai įdomi tokia spalva tarp pilkos, rudos, žalios. Spalvos tikrai yra nuostabios, bet dėja kažkaip nelaiko man ant vokų. Šitas vadinasi Pursue ir šita yra violetinė spalva, violetinės spalvos pagrindas. Šitas ypač nelaiko, dar tas kūno spalvos, tai dar, bet šitas, tai, žodžiu, neatsimenu, kokia jo yra kaina, nes aš jį jau turiu gal kokius metus, pusantrų, jau nebeprisimenu, tiesą sakant, bet bent jau su mano akių vokais kažkaip tai nelabai susidraugavo šitie šešėlių pagrindai, tad neketinu pirkti kito išbandymui ir... Na, šiek tiek, sakykime, gailiuosi įsigijusi šį produktą. Na, o dabar einame prie plaukų. Nežinau, kiek iš šitų produktų, kuriuos šiame video aš jums rodau, jūs galite įsigyti Lietuvoje, bet internetu tikrai galite. Jeigu, na, jūs vis tiek sukėlė smalsumą ir norisi išbandyti, nors aš sakau, kad geriau ne. Tai... Pirmiausia, parodysiu kai ką tikrai Lietuvoje galima įsigyti, bet tik tai nežinau, kiek kvapų ar tipų, ar kaip čia pavadinti. Turiu menį šitą šampūną, sausą šampūną iš Batiste. Anksčiau atsimenu, Lietuvoje parduodavo tą natūralų, ar kaip jį tą vadinosi, kur be ypatingo kažkokio kvapo. Tai žodžiu, aš šitą įsigijau, jis vadinasi XX Volume. Man atrodo, netgi rodžiau aš jį kažkuriam... Rodžiau kažkada tikrai iš tam video iš nemėgstamų, taip sakant, ne favoritų. Tai nu, įsigijau jį, nes kitą, kurį turėjau jau kaip ir ėjo į pabaigą, aš nenaudoju labai dažnai, bet įsigijau šitą, nes rašo kaip ir suteikia apimties ir taip toliau, ar ne, XXL volume, na, apimties kartais aš noriu savo plaukuose, nes kaip ir jie tokie ploni ir, na, prigludė, sakykime, taip. Tai sakau, kodėlgi ne, dar plus kaip sausas šampūnas, bet žodžiu. Jokios apimties man nesuteikia, na nebent kaip apimti jie supranta su lipusius plaukus, su, nu, kurie nusidažo baltai ir ta baltas spalva tai atrodo kaip žili plaukai, nes neina normaliai, tiesą sakant, nežinau, šukuoti, ištrinti, sakykim, to baltumą, kad jo neliktų ir tikrai plaukai yra sulipę ir... Žuot atrodė, kaip pasakyti, šiek tiek švaresni, nes kaip ir esmė visų tų sausų šampūnų yra būtent ta, kad tavo trečios ar antros dienos, na, antrą ar trečią dieną po plovimo plaukai atrodytų šiek tiek šviežiau, taip sakant, tai būtent tu ir naudoji sausą šampūną, tai čia, kaip sakant, nieko panašaus, plaukai atrodo bjaurus ir man tikrai nepigiai kainavo čia tokia parduotuvė, kur vadinasi Sunburst, žodžiu, bet jau šito kvapo skonio, ar kaip norit pavadinti, tikrai neketinu pirkti ir labai labai gailiuosi įsigijusi. Na ir pabaigai dar vienas produktas plaukams, tai yra šita kaukė Coconut Oil, aš spėju, kad taip vadinasi firma, aš nežinau. Aš pamačiau šitą kaukę viename video, kur būtent ją rekomendavo ir kadangi aš kokosą mėgstu visokiom formom, taip sakant, ar ne, tai sakau, kodėlgi neišbandžius kokosų aliejus kaukė plaukams, nes skamba visai neblogai. Jis sako, kad čia vadinasi Deep Repair Mask, čia kaip ir atkuriamoji, ar ne, ta kaukė. Nežinau, gal kitokio tipo plaukams, na tikrai, kurie labai labai pažeisti, ar kažką panašaus, kur ten milijoną kartų dažyti, nu gal kažką ir daro, bet su mano plaukais, tai tiesa, kad ar aš ją naudojau, ar aš jos nenaudojau, tai tas pats, aš tik tai dabar pasilikau pakuoti, kad parodyčiau būtent šitame video, nes šiaip jau jinai baigta, tuščias visas indelis. Kvepia vis dar šiek tiek kokosais, na, dėl kvapo tikrai negaliu skūstis, bet, nu, tikrai nepajaučiu, aš jau, kaip sakyti, ieškau, kad man kaukė, na, mano plaukus padarytų švelnius, sakykime, tai, taip, tai, ar aš dėjau didesnį kiekį tos kaukės, ar mažesnį, tai buvo, žodžiu, vienas ir tas pas, tai tik dėl to, kad aš ją turėjau, tai aš ją sunaudojau, bet iš esmės tai neketinu pirkti.
Tai tiek, iki čia tas dar vienas video iš serijos produktai, kurių nebeketinu pirkti arba gailiuosi įsigijusi. Jeigu vis dėlto esate išbandę bent jau vieną kažkurį produktą ir jūsų nuomonė su mano nuomonė sutampa, arba jeigu ji yra visiškai skirtinga, jums labai pasisekė ir labai patinka, sakykime, tas produktas, tai valio, rašykite viską komentaruose, kad kiti žmonės pamatę šį įrašą, išgirdę mano nuomonę, paskaitytų dar ir komentarus ir galiausiai priimtų sprendimą ar įsigyti tą tam tikrą produktą ar tuos produktus. Tai žodžiu, ir nepamirškite pasižiūrėti ankstesnių šio kanalo video, man jau pilnasi truputėlį liežuvis, tad baigiu šį įrašą čia, lauksiu jūsų komentarų, daug bučkių, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą. Iki!